Jėzui visatos ir šiandien vaizdu štai, kurio pavadinimo nežinau, o mano katinas yra Brautas. Labas, Brautai. Pasiklausykit muzikos. Ypač koks tai beprotis žaidimas. Nenoriu šitų dėmų. Dešimto lygio aš esu. Tačiau tai, jeigu būčiau iš tikrųjų, tai jau būtų bele kokio lygio. Aš esu pro. Gerai, žiūrim, ko turiu. Aš laukiu šitos akimirkos. O jūs, sarviestai, nieko pažaisiu šitaip. Kiek aš turiu sumirčius? Aš reiksiu kūnį. Tep. Ir perkamės. Iki begalybinio levelo. Gerai, pasitobinu tai žiauriai. Ir easy pasau. Skepšė dar easy. Žiauriai. Bet kelnes tai žiauriai kainuoja. Turi nemažai. Ir aš galiu šio, bet ne, aš nenoriu išnaudoti šimto lygio. Tai va. Bet aš jau turiu kaip tik 3, tai man skaito jau, kad aš su 40 lygio. 40. Nu gerai, varom toliau. Labai. Parodys jums vieną galių. Ksieniai pinigai, auksieniai pinigai. What the flip? Okay. Oh my goodness, pertrauka. Pertrauka. Baigės pertrauka, valio. Nu kiaurėt ir aš parodysiu visus galės, kuris galima turėti. What? Šitą nieką nebuvo. Nu okei, dabar šitų pinigų galė. Superiniai pinigai, jis daugiau skrenta pinigai. Ir dar liko pinigai, kurios aš jums neparodysiu. Gerai, grįžiu po trumpos pertraukos. Grįžame po trumpos pertraukos ir esame prie boso. Prie bosės. Varam. Ir paskutinė įgalė. Plemba. Kuri bus. Pertrauka, kuri aš. Žmonės baigėsi pertrauką. Valio. Galvų. Galė. Eki šitą. Va, paskutinė įgalė. Dūliu, profas, aš esu geriausiai kalė. Labai daug pinigų. Tiesiog vaikai su pirštu ir gaunu belę kiek eurų. Galime atėjoti. Tik vingiuoju, vis tik tas patalų. Aš vingiuoju. Jeigu nukinuoju, aš kitą. Jeigu vaikai yra tas patalų. Tik šalia pinigų. Ir jei dar nenusipuoto savo daryti. Jūsų. O mag. Dar nebuvo. Dar grįžiu po tavos. Atleiskite dabar, bosė. Nori įmanom. Kiek čia papuosiu? Niekad nebuvo šitam. Gerai, naudosiu galiu už tai. Nekreičiau tinktų iš šio. Ai, nu jūs. Šitą, man pininkai. Man naudojasi laikas, galius pagal laiką, kurį rodo. 11, 10.
Dieve, kiek. Nors jūs nesuprantat, manas, kad man laiką naudojant. Mano rankus netega iš pykčio. Nebandot. Gerai, kad reikėtų tiesiog level parašyti. Pala, aš atsisakau šitai bosų. O, magai. Atleiskit, žmonės, grįžkim po trumpos pertraukos. Žmonės, man atrodos, čia baigsim video. Nes man vėl ta posė įsijungė. Nu, tai... Bet mes susimatysim kitą kartą. Ate visiems. Bye bye.